Labas, esu Augustas. Norėčiau skirti kelias minutės papasakoti apie savo įspūdžius pabaigus Evgenijaus Černyš saviugdos iš mokyklą. Tai 3 mėnesių online kursai, viskas vyko internetu. Pats šiuos mokymus aš baigiau beveik prieš metus. Per 3 mėnesius, per 24 pamokas gavau siubingai daug informacijos, tiesiog net pabaigus kursą galva plyšo nuo visų įrankių, kuriuos galima naudoti gyvenime, gyvenimiškose situacijose. Tad pačioj pradžioj buvo tikrai sunku susigaudyti kur, kas, kaip ką naudoti, Evgenijaus pateiktus metodus. Tačiau laikui bėgant, praėjus 3, 4, 5 mėnesiam, aš pastebėjau, kaip tiesiog iš pasąmonės ateina informacija, kaip turėčiau elgtis vienoje ar kitoje situacijoje, naudojant Evgenijaus metodus. Eina kalba ir apie negatyvios energijos valymąsi, apie reagavimą į įvykius, santykiai su žmonėmis, santykiai praktiškai su bet kuo gyvenime. Viena iš pagrindinių idėjų, kurią aš manau skleidžia Evgenijus, tai yra gyventi taip, jog gerintum kitų žmonių gyvenimą, tai yra turi būti naudingas. Nors aš šią mintį suvokiau ir pats, prieš pat susipažįstant su Evgenijum virtualioje erdvėje, tačiau iš mokyklos mokymų aš tą taikiau gan intensyviai, viską, ką darydavau, stengdavausi atsižvelgti į šią idėją, galvodavau, kaip mano veiksmai ar poelgiai gerina kitų žmonių gyvenimą. Ir praėjus keliems mėnesiams pradėjau pastebėti tiesiog ir rezultatus savo gyvenime. Su šeima gyvenome Lietuvoje prieš tai, dabar jau gyvenome Vokietijoje. Pats migravimas, aš esu daug keliavęs, tad man gyventi kitoje šalyje nėra problema, tačiau vis tiek šuolis iš Lietuvos nedidelio miestelio į miestą Vokietijoje buvo gan skausmingas, bent jau finansiškai, tad buvo ir baimės ir visko, tačiau praktiškai net pačiam sunku suvokti, kaip aš taikydamas Evgenijaus metodus, bent jau finansiškai sugebėjau pakelti mūsų šeimos pajamas 2x, o darau praktiškai tą patį, esu internetinių projektų programuotojas, daug skiriu dėmesio ir tiesiog asmeniniams projektams, kurie būtent paskutiniais mėnesiais pradėjo generuoti tikrai nemažai pasyvių pajamų. Ir aš manau, kad tai pasiekiau vien tik todėl, kad klausiausi patarimų iš Evgenijaus. Pats Evgenijus gan įdomi asmenybė, jis yra vis laik tiesmukiškas, tiesiog sako viską tiesiai šviesiai, žodžių kišenėje neieško. Labai smagu, kad iš mokyklos metu buvo atsakomi visi klausimai, nesvarbu kokia tema. Evgenijus visuomet turėdavo paaiškinimą, logišką ir tiesiog sunku pateikti kažkokius tai kontrargumentus. Ir dar vienas svarbus dalykas, jog jeigu nuspręstumėte mokytis iš mokykloje, jokių būdų nesitikėkite, jog jis jums išspręs problemą. Jo mokymo idėja yra ta, jog žmogus turi pats išspręsti savo problemas, Evgenijus tik suteikia metodus, kaip prieiti iki savo sprendimo, kaip susišnekėti su savo esybe, su savo vidumi. Ir kai tai išmoksti daryti, aš pats dar vis dar treniruojasi tam tikrą prasme, tačiau kai supranti, kad visas problemas gali išspręsti pats, keisdamas save, o ne kitus, tai tiesiog dar labiau motyvuoja, kai matai rezultatus tiek savo gyvenime, tiek aplinkoje. Ir tai dar labiau motyvuoja naudoti metodus išmoktus Evgenijaus Černyš mokymų metu. Tad pabaigai norėčiau iš širdies padėkoti pačiam Evgenijui, taip pat jo komandai už visą administracinį ir mokomoji švietėjišką darbą, kurie jie daro.
Ačiū, iki.